visų veiksnių. Aš galvoju, kad valstybės išgyvena nelengvą laiką, bet didelė tikimybė, kad tas laikas kažkada blogas pasibaigs ir ateis optimizmas į statybų pramonę, į statybų rinką ir mes galėsime normaliai kažkaip toliau tęsti savo gyvenseną. Jeigu Mindaugas nieko prieš, aš tai siūlyčiau mudviejų diskusiją, dialogą vesti, turbūt leidžiant vienas kitam pailsėti, nes turime daugiau kaip pusvalandį laiko. Aš tai pradėčiau nuo keleto tokių įžvalgų, kurios galbūt padėtų klausytojams susiorientuoti, kas vyksta ES struktūrose. Tai iš tikrųjų reikia pasakyti, kad šiandieną pagrindinis turbūt veiksnys ir faktorius, kuris lemia, kaip vyks statybos, yra nukreiptos į tris aspektus. Tai yra didžiulė tikimybė, kad ateities statybos visi procesai bus orientuoti į planetą, planetos apsaugą, aišku, bus orientuoti į žmogų, į žmogaus gyvenimo kokybę, aišku, bus orientuota ir į pelną, kurį gali uždirbti žmonės verslaudami, užsiimdami statybos verslų. Šitie trys aspektai, ko gero, sudarys ateities statybos tvarumo modelį ir galvoju, kad matyti ir mūsų teisės aktai, ir mūsų valdžios institucijų dėmesys turėtų būti turbūt nukreiptas, rašant bet kurį teisės aktą susijusi su projektavimu, urbanistiniais klausimais, su statybos klausimais, būtent turėtų būti nukreiptas sprendžiant teisėkūrą per šios tris aspektus. Aišku, ateities ekosistema, apie kurią šiandieną kalba Europos komisija, apie kurią kalba FIEC federacija, nu, jinai turbūt mini vieną žodį green. Tai žalias arba kažkas tai tokio švaraus, matyt, visą laiką vyraus ateities statyboje. Ir ateities 10 metų aš sieju būtent su green statyba, su žalia statyba. Pabandęs paieškoti apibrėžimo, kaip tai galėtų skambėti, tai iš tikrųjų skamba labai paprastai – ekologiška, tvari statyba, jungianti procesus, kurie yra ekologiški ir tausoja aplinką pastato viso gyvenimo ciklo metu. Tam reikalingas glaudus, rangovų, architektų, inžinierių, užsakovų bendarbiavimas visose projekto etapuose. Atrodo paprasta sąvoka, bet jeigu reikia ją įgyvendinti, tai pasirodo nėra taip paprasta. Ko gero, reikėtų šiandieną pakalbėti ir dar apie vieną dalyką, kad šiandieną keičiasi pati samprata. Ir žiūrint į ateitį, kaip gali pasikeisti statybos, tai turbūt reikėtų paminėti vieną tokią sąvoką – namų rinką. Statybininkai yra ta bendruomenė, kurie buvo labai sėslus. Ilgą laiką gyveno labai sėsliai ir pagrindiniai darbai visi vyko namuose, Lietuvos teritorijoje. Kiek anksčiau dirbo Sibire kažkuri dalis statybininkų, bet daug laiko buvo dirbama mūsų Lietuvos teritorijoje ir kažkaip bandymas išvykti į vakarų rinką buvo sunkiai įgyvendinamas. Tačiau įstojus į Europos Sąjungą ir įgyvendinus Šengeno priemonės ir reikalavimus, labai ženkliai pasikeitė pati sąvoka, kas tai yra namų rinka. Tai reikia pasakyti, kad statybininkai per paskutinius 3 metus rekordiškai įgyvendino projektų vakarų Europoje ir mes turime labai ženklų statybos paslaugų eksporto kilimą. Ir matome, kad praėjusiais metais, pavyzdžiui, statybininkai atliko darbų daugiau kaip 11% visų apimčių, kurie buvo įgyvendyti, buvo padaryti ne Lietuvoje. Tai ne pavieniai statybininkai šitos darbus atliko rangovinės organizacijos, firmos. Ir galvoju, kad kalbant apie namų rinką, turbūt reikia kalbėti, kad šiandieną namų rinka yra daug platesnė, daug didesnė, nes tai sąlygoja tam tikri faktoriai. Pirmiausia, tai didėjant Europos šalių integracija keičia gyvenseną statybininkų, pradėjo tapti prieinamos medžiagos, kurios gaminamos Europoje ir
didžiulis internetinis tinklas šiandieną padeda susirasti daugybę variantų, daugybę alternatyvų, kur įsigyti statybinės medžiagas, kur gauti užsakymą, kur save aplikuoti kaip rangovą. Ir aš galvoju, kad integracija ES šiandieną namų rinkos savoka labai išplėtė. Nėra bejonės, kad dar vienas labai svarbus faktorius namų rinkos savoka pakeitė, tai mega projektai, didžiuliai projektai, kurie įgyvendinami šiandieną ES. Didžiuliai projektai, tai mes vieną turėsime tokį projektą, kuris eis ir per Lietuvos teritoriją, tai Rail Baltica projektas, pavyzdžiui, šiandieną yra tikrai didžiulis projektas, kuris skatina mūsų rangovinės organizacijas, projektavimo organizacijas dalyvauti šiame projekte. Ir mes turime šiandieną kompanijų, kurios dirba šitame mega projekte ir atlieka tam tikrus projektavimo darbus ir statybos darbus jau tam tikrose Rail Baltica atkarpose. Šiandieną ES yra specialiai įkurtas Junkerio fondas, tai didžiulis piniginis resursas, 400 milijardų eurų sukaupta šitame fonde. Ir šito fondo pagrindiniai resursai būtent yra naudojami mega projektams įgyvendinti. Tai jungtis šiandieną, Litgrido jungtis, sakysim, jungtis Lenkija, Lietuva, Portugalija, Ispanija, Portugalija, Prancūzija ir kitos jungtis ES ir didžiuliai mega projektai įgyvendinami. Iš tų resursų ir aišku, jie šitie didžiuliai projektai skatina integraciją statybininkų, sutraukia statybininkus iš visų šalių į vieną didelę kompaniją, kuri ir įgyvendina šitą projektą. Tai ta namų rinka šiandieną turbūt tikrai nereikia galvoti, kad tai yra tik tai Lietuvos teritorija. Tai yra rinka, kuri yra visoje Europoje. Ir turbūt vienas dar iš veiksnių, kuris skatina tos namų rinkos plėtrą, tai viešieji pirkimai. Europos komisija šiandieną skatina tų viešųjų pirkimų tarptautiniškumą. Ir tarptautiniškumas atidaro galimybės Lietuvos kompanijoms, projektavimo kompanijoms, statybos kompanijoms dalyvauti viešuose pirkimuose ne tik Lietuvoje. Leidžia dalyvauti Estijoje, Latvijoje, Vokietijoje, Švedijoje. Ir mes turime tikrai nemažai pavyzdžių, kur Lietuvos kompanijos šiandieną yra įsitraukusios į dalyvavimą viešuose pirkimuose ES kitose valstybėse ir tikrai jie skaito, kad nuvykti ten per 12 valandų ar per keletą valandų atsirasti kitoje vietoje tikrai nėra didelė problema, todėl namų rinkos savoka šiandieną labai stipriai keičiasi ir tiekimo grandinė, kur yra susijusi su žaliavų instrumentų mechanizmų tiekimu tikrai veikia šiandien daug patikimiau. Logistinės kompanijos teikia tikrai kokybišką servisą ir galvoju, kad mes turime unikalią situaciją, kada namų rinkos savoką galime apibrėžti ne tai, kad yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda ar Lietuva, mes galime sakyti, kad tai yra ne tik kaiminės valstybės, tai yra Skandinavijos valstybės, Vokietija, Didžioji Britanija. Taip kad ateityje, žiūrint į ateitį, į 2030 metus, galbūt į 40-50, nėra abejonės, kad namų rinkos savoka tikrai keisis ir mes tikrai matysime visai kitą situaciją, kuri vyrauja pasaulyje, kokios tendencijos vyrauja. Aš beveik esu tikras, kad architektūra ir urbanistiniai sprendimai taip pat matyt turi didžiulę galimybę būti įgyvendinti ne tik Lietuvoje, bet čia turbūt reikėtų paklausti gerbiamo Mindaugo, kuris šiandieną tikrai atlieka sudėtingus darbus Vilniaus mieste, miesto mastelėje. Sutiktų, kad Mindaugas akilai stebi, kas darosi aplinkiniai rinkoje ir aplinkiniai visoje Europos Sąjungos aplinkoje. Ir turbūt Mindaugas turi ką pasakyti ir ne tik iš Vilniaus architekto kėdės varpinės, bet aš manau, Mindaugas turi ką pasakyti ir žiūrėdamas ir domėdamasis, kas vyksta kitose pasaulio valstybėse ir kaip keisis urbanistinės tendencijos į ateitį žiūrint. Mindaugas, tai gal trumpai papasakoti, ką jūs matote? Na, šiaip iš tikro teko išgyvent tokį didelį iššūkį, kurį čia padarė bendras pasaulio pabandymas izoliuotis, užsidaryti.
Ir dar vienas dalykas, tai aišku yra tas ir tas bandymas, reiškia, tas išbandymas, kurį mums atnešė koronavirusas, šiek tiek nustumė į antrą planą kitą dalyką. Tai yra visą laiką buvo dabar diskutuojama apie tai, kokia ta plėtra turi būti, ten atsimenam visi darnios plėtros. Ta, reiškia, teorija, kuri kalba apie tai, kad reikia dar derinti socialinius, ekonominius ir ekologinius iššūkius. Ir buvo jau beisigalintis klimato kaitos, kovos su klimato kaita naratyvas, į kurį ir buvo orientuota daug dalykų, kurie susiję su statyba. Tarsi mes kaip žmonės tą klimato kaitą sukėlėm ir po to mes turėtumėm padaryti taip, kad tas klimatas nesikeistų. Kai kada buvo taip labai, mano supratimu, primityviai suprantama, nes šiek tiek pasidomėjus tą temą, taigi galima pasakyti, kad klimatas keitėsi visada, dabar mes gyvenam ledynmečio realiai į antrą pusę, tas ledynmetis turėtų pasibaigti ir būdavo, reiškia, tie trumpi atšilimai ir būtent dabar yra ledynmečio vienas iš tų atšilimų. Tai po to gali pasibaigti ledynmetis ir labai sušilti. Arba gali, reiškia, dar ledynmetį susitęsti, tada labai atšals, atslinks ledynas ir ant Akropolio, reiškia, kažkur vėl galim turėti besiformuojantį naują odą. Tai mes esam to didelio gamtos proceso dalyje ir visa laimė, kad jau buvo suvokta, kad mes vargiai ir galim šitoj vietoj tuos klimato pokyčius sustabdyti. Ir tada atsirado būtent ta atsparumo teorija, būt atspariems pokyčiams, sugebėti prisitaikyti prie pokyčių, prie kintamo klimato. Aišku, tai nepanaikina poreikio kalbėti apie gamtosauginius dalykus, nes tai yra iš principo vienas iš mūsų aplamai egzistavimo šitoje planetoje dalykų, bet mes turim būt atsparus, yra tos į anglišką žodis resilient, tai su tamprumu susiję, šiaip jau, reiškia, su atsparumu, reiškia, tempiant, lenkiant, jeigu kalbėti statybiniais terminais. Žodžiu, turim kurti tokius miestus, kurie bus atsparus tokiom perturbacijom. Ir reiškia, turim galvot ne vien tik tai, kad mes dabar turim surinkti tam tikrą lietaus vandens kiekį, jį sukišti į triubas ir kuo greičiau nuleisti į nerį. Turim suvokti, kad to lietaus gali būti ir labai daug, ir kaip tada mūsų visa, reiškia, ekosistema, miestas atrodys, ir gali būti labai mažai, ir mes turim sukurti tokias sistemas, kurios būtų atsparios tokiems ekstremaliems pokyčiams ir kurios galėtų būti keistis atsižvelgiant į tą besikeičiantį klimatą, kuris neišvengiamai judės į vieną ar į kitą pusę. Dar yra vienas dalykas, aišku, čia susijęs su tuo paskutiniu mūsų iššūkiu, tai yra koronavirusu, man atrodo, jis dabar, aišku, sustabdė ir tą nekilnojamo turto rinką, ir čia visi, aišku, statybininkai, ačiū Dievui, Vilnius statybos nesustojo. Mūsų, reiškia, darbas ir valdybė irgi nesustojo, mes tai turėjom antplūdį, reiškia, projektų ir, reiškia, žmonės išnaudojo tą pauzę, reiškia, projektavimui. Iš tikrųjų turėjom daugiau projektų negu visada, mes sėkmingai veikiam nuotoliniu būdu ir visas funkcijas atlikom net iš namų. Tai tada kilo toks mąstymas, o tai gal mums nebereiks nei biurų, reiškia, nebereiks jokių prekybos centrų, mes gyvensim kaip atsiskyrėliai užsidarę ir kiekvienas dirbsim iš savo namų ir parodė, kad toks gyvenimas irgi galėtų būti. Bet vėlgi, kiek čia teko diskutuoti ir su kolegomis urbanistais, architektais, tai visi priėjom tos išvados, kad tokių didelių išbandymų jau buvo praeity. Didžiosios epidemijos marai numarindavo ten trečdalį Europos. Ir taip po to vis tiek ta tendencija, kad miestai yra žmonių koncentracijos židiniai, yra kūrybiškumo židiniai, būtent čia padaryti pagrindiniai atradimai, reiškia, tai tie miestai vis tiek jie nepraras savo prasmės ir, reiškia, vis tiek išliks kaip pagrindiniai mūsų ekonomikos ir gyvenimo varikliai ir galbūt, aišku, paskatins tokie iššūkiai pagalvot. O vis tik tai namuose turėti savo darbo kampą gerai,
o vis tik tai gal darbe neturėt pastovaus kabineto. Irgi visai neblogai, reiškia, teko lankytis Londono savivaldybėje, tai jau prieš porą metų turėjo praktiką, kad neturi savo darbo vietos klerkas ir vieną dieną per savaitę out of office. Ta prasme, jis privalo dirbti iš namų. Tai vat šitokios tendencijos, matyt, jos atsiras, įsitvirtins ir vat tas vat, reiškia, virusas čia mums smarkiai padėjo permastyti mūsų pačių veiklą, galbūt mes kažką galim padaryti ir efektyviau, ir geriau. Ir vėlgi, pagalvoju, ar nebereiks biurų? Nu, turbūt ne, turbūt biuruose daugiau vietos reiks, nes kaip mes, reiškia, pasvarstėm, kad, reiškia, greičiausiai bus taip, kad reiks didinti atstumą tarp darbuotojų, tai greičiausiai, kad darbo sąlygos biuruose turėtų toliau gerėti. Ir, na, mano paties patirtis buvo vis tik tai teko susidurti su daug tokių, na, profesinių iššūkių, daug sunkių projektų, tai vis tik tai buvimas tarp žmonių, buvimas kompanijoje, jis padeda išspręsti ypač tokius, na, sunkius iššūkius, nes, reiškia, kai esi tu, ekranas kompiuterio ir tam ekrane degia projektas, su kuriuo tu nežinai, ką daryti, visada yra geriau turėti šalia kolegą, kuris kartais akies mirksnių ar plekštelėjimų per petį ir dviem žodžiais, reiškia, padeda tau išspręsti tą problemą. Tai mes, matyt, vis tiek neįsiskaidysim, neįsivaišysim, o toliau liksim kaip kolektyvinė bendruomenė. Tai vat matosi, vat tokie pagrindiniai dalykai nuo tų makro, kaip man atrodo, kaip atrodo, iki tų tokių, na, smulkesnių iššūkių, kuriuos turim dabar, vis tiek matyt, kad ta pagrindinė mūsų miestų tendencija nepasikeis. Aišku, kad būsim labiau išmanus, labiau dalinsimės daiktais, mažiau turbūt norėsim turėti savo nuosavybėje visokių daiktų, kuriuos mums reikia mažiau, mažai laiko, žodžiu, vat tos tendencijos, nemanau, kad jos, na, smarkiai keisis ir manau vis tiek, kad ateityje tik stiprės. Tai va, taip. Kas, jau norėjau paklausti ir pačioje, aš vat, truputį parodysiu vieną skaidrę ir norėjau vat, ir jūsų nuomonės. Tai yra klausimas žiedinės ekonomikos, kur šiandien Europos Sąjungoje labai stipriai kalbama apie žiedinę ekonomiką ir kalbama apie klimato poveikį, žmogaus poveikį klimatui. Ir šiandieną labai aiškiai traktuojama, kad visa Europa šiandieną turi būti poveikiu neutrali. Tai yra labai stipriai propaguojama žiedinė ekonomika ir šiandieną FIECO organizacija, Statybos pramonės industrijos konfederacija, Europos komisija skatina ir struktūrinės lėšas nori skirti ir remti tos ūkio subjektus, tos verslus, kurie būtent įgalintų naudoti antrinės žaliavas ir nori finansuoti iš Europos struktūrinės paramos. Būtent technologijos, kurios padeda įgyvendinti pačią koncepciją žiedinės ekonomikos. Tai savo kolegoms statybininkams ir visiems, kurie gamina statybinės medžiagas ir šiandieną yra statybininkų asociacijos nariai, aš visada norėčiau pasakyti nors keletą patarimų ir atnešti naujieną, tą news iš Europos Sąjungos struktūrų, kas laukia ateityje į priekį. Tai jeigu gamintojas planuoja kažkokias investicijas, norėčiau, kad mano kolegas nesuklystų ir investuotų į tas rytis, kurios bus remiamas. Tai šiandieną skaitmeninės technologijos yra viena iš tų sričių, kurios padėtų įgyveninti žiedinę ekonomiką. Inovatyvios medžiagos, kurios atsirastų ir padėtų taupyti, sakysim, žemės resursus, taip pat bus remiamas iš būtent Europos Sąjungos komisijos fondų. Koncepcija, kad mažiau naudoti gamtinių išteklių, kad daugiau perdirbti, naudoti pakartotinai, tai yra va toksai iššūkis. Ir aš galvoju, kad tie mano kolegos, tie Lietuvos statybininkai, statybinių medžiagų gamintojai, ko gero, gali tikėtis, kad per ateinančius 10 metų tikrai atsiras paramos instrumentai, struktūrinės paramos instrumentai, kurie padės įsidėkti tam tikras technologijas, bet aišku, turi keistis ir statybinės technologijos, kurios padėtų, nu, sakysim, panaudoti tas antrinės medžiagas, tas
žaliavas, bet kaip jūs manot, Mindaugas, vis tiek yra savivalda, yra savivaldybės, kurios išduoda techninės sąlygas naujiems statiniams. Ar neatsiras, pavyzdžiui, Vilniaus miesto savivaldybėje kažkoks reikalavimas naujoj statyboj, kuri planuojama panaudoti, pakartotinai naudoti, sakysim, antrinės žaliavas, kad kažkiek priartėti prie šitos žiedinės ekonomikos koncepcijos. Kaip Jūs manote, Mindaugas, ar tokie reikalavimai iš savivaldos gali atsirasti ar ne? Na, vėlgi, jeigu kalbėti iš, reiškia, biurokrato pozicijos, tai atrodo, kad na, tai, ką mes galim dabar įvesti, tai nustato teisės aktai. Bet aš niekad nebuvau tas žmogus, kuris vadovaujasi sausa biurokrato logika. Ir na, jeigu pagalvoti dabar, pavyzdžiui, apie mūsų tą naują bendrą miesto planą, tai mes ten įvedėm, kad dideliai miesto daly pastatai, kurie ten didesni negu 5000 kvadratų, turės būti sertifikuojami, reiškia, pagal BREEAM, LEED ar žaliųjų pastatų standartus. Tai vienas iš tų reikalavimų, jau, reiškia, jeigu galvojant apie tą sertifikavimą pastatų, tena jau yra vertinama būtent ir pastato perdirbamumas, ir jo veikimas visą gyvenimo ciklą. Na, tai šita tema, jinai lygiai taip pat yra svarbi ir į tą matyt reiks kreipti didesnį dėmesį. Tai dabar, aišku, tą turim tik tai jau įsidėję į naują bendrą planą, kaip reiškia, bus vertinimo pastato tvarumo dalis bus būtent šitos, reiškia, šitas aspektas palietas. Ir manau, kad ateityje mes ir daugiau tokių dalykų dėsim. Tik tai, na kaip, reiktų vėlgi suvokti, kad mes aplamai šitą šalį labai biurokratizavom, mes kažkada norėjom įsidėti į, pavyzdžiui, į kokybos standartus savivaldybės, tiesiog rašėme sutartį su investuotojais ir ten norėjom įsidėti kaip kokybės standartą, kad ten naudoti tvaresnės medžiagas, naudoti labiau vietinės medžiagas, o ne kinietiškas, nu, kad būtų vietoj pagaminta, mažesni transportavimo kaštai, mažesni CO2, vertinti va tuos kriterijus visus ekologinius, tai tada gavom labai aiškų nurodymą iš viešųjų pirkimų tarnybos, kad ribojam konkurenciją, Lietuva atvira rinka ir, žodžiu, tvarumo kriterijai visiškai nesuveikė šitoj vietoj. Tai čia dar yra bendra edukacijos prasmė, bet mes va tą pabandėm naujam bendrajam plane ir institucijos suprato, tai manau, kad tai, ką čia kalbam, iš tikro yra, na, geras žingsnis galvojant apie tai, kad iš tikro sąlygose jau galėtų būti tie dalykai apie panaudojimą antrinių medžiagų panaudojimą, ta prasme, perdirbtų medžiagų panaudojimą ir panašiai, nes čia vat yra tas dalykas, kai mes iš tikrųjų galim gamtai padėti, tai yra neišvesti visko iš šiukšlynus, o panaudoti antrą kartą ir taip iš tikrųjų padėti mažinti tą tiek klimato kaitą, tiek ir darytis atsparesniems tai kaitai. Jo, tai Mindaugas, aš dar vieną tokį aspektą, vat galbūt mums verta paliesti ir padiskutuoti. Šiandieną tikrai ir aš pats kaip žmogus ir kaip organizacijos, visuomeninės organizacijos vadovas visais būdais skatinu, kad būtų skaitmenizavimas, dėjimas, dvi metodologija taikoma. Tai šiandieną, jeigu taikomas normalus klasifikatorius, jeigu BIM modelis yra pilnas, tai praktiškai tie, kurie kontroliuoja antrinių atliekų panaudojimą, antrinių atliekų kiekius planuoja, tai kiekvienam BIM modelį praktiškai galima išskaičiuoti, kiek nugriovų statinį turėtų būti, kokių atliekų sugeneruota arba atsirastų. Tai manau, kad aš bent išvelgiu, bendraudamas su ES partneriais, išvelgiu, kad didelė dalis valstybių tikrai matyt įsidėks tokį reikalavimą, kad antrinės žaliavos ir būtų panaudojamos konstrukcijų gamyboj, ir aišku, statybos procese, bet kada tas gali atsirasti, sunku pasakyti, bet aš manau, kad su didelė sparta eina pokyčiai, tai klausimas tik toks, pavyzdžiui, ar Lietuvoje nebus Vilnius būtent tas lyderis, kuris to pats pirmas imsis, ką jūs manat? Jo, tai čia iš tikro manau, kad yra gera tema diskusijai, kaip to pasiekti. Aplamai
skaitmeninės technologijos, na, kuo toliau, tuo daugiau mums padeda ir na, turim, reiškia, ne kaip Anglijoje buvo tas judėjimas žmonių, kurie laužė stakles tam, kad, reiškia, atėmė iš jų darbo vietas, neturėtumėm būti tokie, kuo greičiau diegti visas technologijas. Iš tikrųjų, BIM modeliai taikomi, tai mums gal tikslas turėtų būti, kad mes realiai ir statybos leidimą tokiem dalykam galėtumėm išduoti grinai skaitmeninio patikrinimo metu ir iš tikro žmogus vertintų tai, ką jam reikia vertinti. Nes na, dabar labai jokinga yra situacija realiai, kai pagrindinis laikas sugaištamas tikrinti tuos dalykus, kur realiai yra tik tai, na, galėtų patikrinti sistemos, pavyzdžiui, duomenų bazių jungtimis, ta prasme, dėl pastato savininko, dėl kitų dalykų, dėl kokių nors juridinių apribojimų, ar ten dėl projektuotojo testato, pavyzdžiui, mes dabar gaištam laiką čia, negaištam laiko ten, kur iš tikro reikalinga žmogaus, reiškia, prisidėjimas, vertinant pastato architektūrinę išraišką, vertinant urbanistinį kontekstą, ar jo, reiškia, tą įsirašymą į aplinką, va čia reikia žmogaus proto pirmiausiai, o mes gaišinam tą žmogaus protą tikrinti tuos dalykus, kurie turėtų būti patikrinami mašinos, reiškia, automatiškai. Ir manau, kad iš tikro tas va, na, tolesnis darbas su skaitmeninėmis sistemomis, kaip žmogaus pagalbininkėmis, yra mūsų ateitis. Ir čia mes turim, aišku, tokios didelės inercijos visada, mums visada atrodo, kad taip neišeis, neišdegs, čia vis tiek turi, reiškia, sėdėti Onutė ar Marytė ir būtinai patikrinti, bet realiai mes iš tikro galim didelį mūsų va, to darbo dalį perduoti mašinai ir jinai iš tikro už tą padarys greičiau ir tiksliau. Visada jokauju, jeigu aš galiu nusipirkti bilietą iš Singapūro į, nežinau, į Kamberą, reiškia, Australijoje, tai jie patikrins, ar aš esu aš, ar ne teroristas, ar turiu pinigų kortelį, ta prasme, ir ar turiu Australijos vizą, ir per 15 minučių aš turėsiu bilietą, o kad išduot statybos leidimą, tai turėsiu ten 40 dienų manyti. Jo, tai BIM technologija iš tikrųjų turi labai padėti. Jo, tai Mindaugas, aš dar vieną turbūt aspektą siūlyčiau mums aptarti, vat Neringa ir meras Neringos tikrai parodė ir verslas parodė labai gerą iniciatyvą, pabandė atsisakyti plastiko ir sąmoningumo lygis tikrai yra, bet ko gero reikėtų kalbėti apie vieną aspektą, kuris labiau paskatintų naudoti antrinės žaliavas ir žiedinės ekonomikos metodus taikyti, tai statybos vertės grandinė. Tai klausimas šiandieną tikrai yra labai svarbus, bet koks verslas išgyvena, jeigu jis gali uždirbti ir kokie pokyčiai gali statybų vertės grandinėje atsirasti per artimiausius 10 metų. Tai nėra bejonės, kad tie vertybės yra perkainuojamas, matome, kad ir su šita krize, kuri dabar atėjo, sakysim, su sveikatos krize, su... Tai ties grandinės dedamosios akivaizdžiai persidėlioja. Samoningumas ir jaunų žmonių galbūt iniciatyvo mes matome ir jaunos mergaitės sukeltą didžiulę bangą, kuri už ekologiją pasisako ir pasaulio lyderiai, valstybių vadovai šiandieną sunkiai gali atremti jos paprastus, labai kartais vaikiškus argumentus, kad jūs po savęs nepaliekate planetoje vietos mums. Tai nėra bejonės, kad statybos vertės grandinė ir orientacija į žiedinę ekonomiką, į antrinių medžiagų panaudojimą bus perdėlioto ir yra didelė tikimybė, kad nauji rinkos sprendimai, tai bus statybų pramonės visa gamyba orientuota į ekosistemą. Tai manau, kad vienareikšmiai ateity vertinant matyt verslą, reikia galvoti, ar galiu įsipaišyti į šitą ekosistemą. Antras klausimas turbūt vertės grandinėje bus skaitmenizavimas ir skaitmeninė transformacija, kad nuo deklaracijų, kad jinai taptų tikrovę. Tai ką jūs pasakėt, Mindaugas, kad statybos leidimo išdavimas arba kad galima labai greitai, sakysim, atlikti operacijas ir per nuotolį, turbūt gali tapti tikrovę ir manau, kad statybos šiandieną mechanizmų nuoma, įrankių nuoma,
žaliavų atvežimas, daugybė dalykų gali spręsti taikant skaitmenės technologijas. Ir kaip minėjau, kad persikainuoja vertybės, saugant planetą. Tai klausimas yra toks, kaip jūs manote, ar valdžios institucijos šiandieną turi šitą kryptį, šitą vektorių, kuris būtent yra orientuotas į ekosistemą, kuris yra orientuotas į pokyčius ir skaitmenės transformacijas. Ar jūs jaučiate dirbdamas, sakysim, dideliai savivaldybės mašinoj, kaip sakysim, biurokratiniai mašinoj, ar jūs jaučiate šitos pokyčius, šitas kryptis, kaip jūs matote į 10 metų perspektyvą, kas gali pasikeisti? Na, kaip, mano tiesioginis viršininkas Povilas Poderskis yra programuotojas, kompiuteristas, tai akivaizdu, kad su tokio, reiškia, žmogaus atėjimu į valdybę iš tikro tas, na, skaitmeninių technologijų reikšmė aplamai mūsų darbe smarkiai išaugo. Ir jeigu pasižiūrėjus, reiškia, na, dabar, jau dabar mes, vat, ramiai išduodam leidimus skaitmeniniu būdu, visiškai nekontaktuodami su projektuotojais ir tą padarėm, reiškia, ir to viruso sukelto karantino metu. Ir visiškai darbai nesustoja. Tai mes tikrai, na, esam, reiškia, ženkliai pažengę į priekį. Vėlgi, sakysim, projektų pristatymai, lygiai taip pat, reiškia, visi supratom staiga, kad nereikia rinktis į vieną vietą, kad galim padaryti daug efektyvesnį pristatymą su daug daugiau dalyvaujančių žmonių nuotoliniu būdu. Ir tada žmogui, reiškia, nebėra poreikio eiti savivaldybę. Ir jisai gali pamatyti tai tuos pokyčius, kurie vyks aplink jį namuose, sėdėdamas ant sofos su visa šeima ir labai daug žmonių tuo naudojasi. Tai skaitmeninės technologijos duoda didžiulę pridėtinę vertę, kurią mes suvokiam kartais va tokioje netikėtoje būsenoje. Na, kas galėjo pagalvoti iš tikro, kad va galima padaryti projekto aptarimą nuotoliniu būdu. Ir staiga, reiškia, jeigu būtų tą reikėję padaryti normaliom sąlygom, mums būtų reikėję 5 metų proceso aiškinimo ir staiga tą padarim praktiškai per 2 dienas, kai buvo paskelbtas karantinas, penktadienį sutarėm, ką darom, palinkom platformas ir pirmadienį jau vyko pirmieji aptarimai nuotoliniu būdu ir visi matėm, kad iš esmės ne tik, kad atliepia tą tikslą, bet įgyvendina, bet dar efektyvesni. Tai aš tikrai manau, kad skaitmeninės technologijos yra šitoje vietoje ateitis ir tie užduoti mūsų žingsniai, jie veda teisingą linkmę. Tik aišku, vėl reikia tą skatinti ir, sakysim, nu tuose mūsų informacinėse sistemose, kurios įdėktos. Na, pavyzdžiui, dabartinė infostatyba, nu labai griozdiškas yra aparatas ir visiškai nepritaikyta nei jungti duomenų bazių, nei gauti automatinius patvirtinimus, pavyzdžiui, kad Mindaugas Pakalnis turi atestatą architekto, ar ne? Ta prasme, turim atsiversti registrą, žmogus turi tikrinti, nors šiaip labai paprastas uždavinys, sujungti 2 duomenų bazes. Tai vat šitoj vietoj pasigendam to valstybės požiūrio, ką galim, darom patys. Ir tikrai, nu, vat galvojam, kaip dabar tą gerąją praktiką, kurią gavom nuotolinio darbo metu ir nuotolinių svarstymų metu teisim. Tai vėl galvojam, kad padarysim, nu, reiškia, vis tiek toliau tęsim tos nuotolinius svarstymus ir padarysim galimybę žmonėms iš toli matyti, kas vyksta jų aplinkoje. Tai esam tikrai orientuoti į darbą tokį, koks, nu, ta prasme, su skaitmeninėm sistemom ir į darbą nuotolyje taip pat. Aš, Mindaugas, turiu dar vieną tokį klausimą. Prieš tai, kur rodžiau skaidrę ir orientaciją į ekologiją, į ekosistemą. Šiandieną manęs dažnai statybininkai klausia, sako, o kodėl mums už tai neduoda, pavyzdžiui, viešuose pirkimuose papildomų balų? Kodėl mums, pavyzdžiui, parenkant rangovą, ar kodėl nėra reikalavimo, kad naudoti tiek tai antrinių žaliavų? Sako, jeigu nėra, tai kodėl mes čia turime vargintis? Tai kaip jūs manote, ar savivaldybėje, sakysime, gali atsirasti va tokie kažkokie norminiai, kažkokie teisės aktai, kurie, nu, galbūt ne tai, kad visos Lietuvos reglamentų, bet būtų siekiant, sakysim, lokaliai savivaldos, o gal ir valstybės masteliu, kad atsirastų pridėtinė vertė tam rangovui, projektuotojui, būtent naudoti tas antrinės medžiagas, žaliavas, ką jūs man? Čia gera tema, iš tikro. Ir kaip jau sakiau, su bendru planu mes dalį padarėm. Sulaukėm, aišku, kritikos, kaip jūs čia sugebėjot dabar, kodėl jūs čia reikalaujate ten to, va, pavyzdžiui, BREEAM, LEED ar kokio kito vertinimo. Čia mums yra pinigai, laikas ir jokie ties Lietuvos teisės aktai to nelieka. Nu, bet tai gali būti kaip tam tikra, na, miesto politika.
Tai, na, man atrodo, kad jeigu mes esam tvari šalis, kuri, na, galvoja apie ateitį ir galvoja apie tai, kaip čia padaryti žmonėm puikias gyvenimo sąlygas ir neužteršti visko aplinkui, tai tą daryti privalom. Čia turėtų būti, na, bendras darbas ir vėlgi institucijos, na, suprato tą mūsų norą turėti va, tą vertinimą, kurį dabar įsidėjom. Tai manau, kad tas mūsų pirmas pabandymas pavyko, galėtume eiti toliau. Ir va, tai, ką jūs kalbate, yra labai gera mintis, na, padiskutavimo mūsų pačių viešų pirkimų konkursuose, kai mes perkam, nu, kokį nors stadioną, pavyzdžiui, parašyti, kad šitoje vietoje tie tvarumo kriterijai bus taip pat labai svarbus ir ciklinės ekonomikos, reiškia, dalykai irgi bus vertinami atliekų skaičius ir atliekų kiekį ir visi kiti dalykai ir už tai duot papildomus balus. Kadangi vis tiek realiai mes tuos pinigus sumokam po to, ar gydydami ligas, ar tiesdami gatves, ar ten, reiškia, pirkdami kažkokias, reiškia, automobilius kitokius, kurių reikia ten atvežti tom prekiam, švelniai žino kur. Tai vat yra šitie dalykai. Jo, tai dar vieną turbūt klausimą reikėtų grįžti prie jūsų paminėtos skaitmenizavimo temos. Tai šiandien aš tik tai savo kolegoms patariu, kad kuo jūs daugiau sukaupsite savo veiklos praktikoje skaitmeninių duomenų, tai tuo jūs būsite pranašesni už tuos, kurie šito nedaro. Tai mano noras yra ir kolegas paskatinti kaupti skaitmeninius duomenis. Ir šiandieną važinėdamas po Europą ir kalbėdamas su kitų asociacijų vadovais, aš pastebiu labai stiprų norą, kuo greičiau skaitmenizuoti savo veiklos procesus. Ir iš tikrųjų, aš galvoju, galbūt savivaldybėms ir visoms, turbūt savivaldybėms, ypatingai dideliems, tokiems kaip Vilnius, turbūt yra tikslinga pradėti kurti savo duomenų kažkokį struktūrizuotą centrą, bet aišku, tam reikia pasidaryti, matyti projektą, kad dideli duomenys būtų sukaupti, kad būtų galima taikyti dirbtinio intelekto sprendimus, tai lygiai tas pats galioja ir nedidelėm bendrovėm, firmom. Šiandieną iš tikrųjų bendrovės neturi pasidariusios, bent tikrai vidutinio dydžio bendrovės neturi pasidariusios projektų duomenų kaupimui. Ir kiekvienas darbuotojas, išeidamas iš darbo, dažnai iš bendrovės įsineša naudingos informacijos, bendrovė savo veiklos skaitmeninių duomenų bibliotekos vieningos, struktūruotos neturi. Tai jeigu Lietuvai bus skirti 6, sakyk ten 3 milijardo struktūrinės paramos ar paskolos resursai, tai aš tikrai skatinčiau ir siūlyčiau ekonomikos ministerijai, kad šitie resursai būtų nukreipti stiprinant bendrovių skaitmeninę bazę, kad stiprinant jų potencialą darbuotojus apmokant ir aišku, padedant įsigyti struktūruotas duomenų bazės, galbūt tai klaudinės bazės bus, bet akivaizdu, kad rangovai, mašinų įrangos duomenys turėtų rinkos apie klientus duomenys, apie partnerius, projektuotojus, architektus, apie statybinių medžiagų gamintojus, jų produktų, visa informacija turėtų būti valdoma ir įmonės turėtų galimybę savo bibliotekoje efektyviai naudotis. Bet lygiai taip pat aš galvoju, kad Statybininkų asociacija ir Pramoninkų federacija turbūt remtų vyriausybės iniciatyvą, jeigu dalis resursų būtų nukreipta į savivaldą. Mes turime valstybėje daugiau kaip 60 savivaldybių, kurios iš tikrųjų šiandieną turi problemą su duomenų tvarkymu, skaitmeninių duomenų. Nu, galbūt didėjai miestai kažkiek yra daugiau pažengę, bet kaip jūs manot, jeigu atsirastų, pavyzdžiui, savivaldybėje skaitmeninis duomenų centrinis serveris arba centrinė duomenų bazė struktūruota, ar jinai padėtų sumažinti etatų skaičių, operatyviau, greičiau gauti duomenis, ar nereikėtų savivaldybei pabandyti, sakysim, susikurti tam tikrą projektą ir jį įgyvendinti būtent, nu, galbūt per Smart City kažkokį tai konceptą ar kažką tai, nu, kad va tokiu būdu stiprinti poziciją skaitmeniniai plotmiai. Ką jūs manot, Mindaugas? Šiaip mes Vilniaus savivaldybė aplamai, na, pasižymi to, kad mes pirmieji pradėjom daryti GIS sistemas, miesto skaitmeninį topografijos modelį.
Ir iš tikro daug duomenų turim ir valdom, ir tie duomenys, kurie yra na, galimi atverti, tai tie yra ir atviri visuomeniai, gali naudotis tais duomenimis. Šiaip turim duomenų centrą Vilniaus planą, kuris iš tikro tvarko tą mūsų visą skaitmeninių duomenų banką ir pastoviai atnaujina. Ir na, tas, sakysim, vėlgi duomenų atvėrimas, jisai paskatino ir įvairių produktų atsiradimą, na, vėlgi, jeigu žiūrėsim su tais mobilumo programėlėmis visokiomis, kur Lietuvė iš tikro toli yra pažengę ir netgi savo nuo patirtį pardavinėja sėkmingai kitiems miestams, tai mes tikrai dabar jau turim pakankamai daug know-how ir jeigu turėtumėm geresnį bendradarbiavimą su valstybinėm institucijom, kurios turi uždaras duomenų bazės, sakysim, tas pats registrų centras, ar ne, yra na, puiki pastatų duomenų bazė, ten su statybos metais, statybos rodikliais, vėlgi kalbant apie tą miesto planavimą, nu, tai būtų didžiulė pagalba mums, jeigu tie duomenys būtų vieši, prieinami, na, ir aišku, nepažeidžia tų asmens duomenų apsaugos reikalavimų, tai toje vietoje daug dirbam, aišku, kad vėlgi, ar galima padaryti daugiau, visada daugiau galima padaryti, bet kartais tiesiog reikia pasinaudoti tuo, kas dabar yra. Ir, kaip jau sakiau, mano supratimu, šalyje labai trūksta jungčių tarp esamų duomenų bazių. Tai mums padėtų žymiai greičiau ir tuos pačius statybos leidimus uždavinėti ir kai kuriuos sprendimus priimti miesto planavimo srity ir panašiai. Ir kartais iš tikro, na, galėtų būti ir privačių kompanijų įsitraukimas į tai, nu, sakysim, mobilių telefonų judėjimo duomenys nuo asmeninus jų turėtoje, tai mumgi pasakytų apie visą judėjimą mieste žmonių paros metu ir mum duotų žymiai geriau prognozuoti, reiškia, transporto srautus ir kai kurio šalis čia yra nuėję toliau ir iš tikro tą daro. Tai va čia tai dalykai, kuriuos mes turėtumėm pasimokyti. Mindaugas, dar vieną temą, ko gerą verta paliesti. Iš tikrųjų, statybos pramonės federacija labai stipriai klausė savo kolegų iš įvairių valstybių, ar teisingą kryptį nustatome, kur turėtų statyba, kurie kryptim judėti. Ir išskyrė keletą tokių segmentų. Noriu paviešinti federaciją ir ką siūlo Europos komisija remti. Tai pirmiausia, išskiria, kad tai žiedinė ekonomika turi vyrauti, tą ką minėjau. Toliau pastatų tvarumas. Tai atitinkami kriterijai, kur mažai energijos naudojantis, tikrai ekologiški statiniai, ilgamžiai. Holistinė pastatų renovacija, tai pilnutinė renovacija, ne taip, kad kažką vieną tenai pakeičiau, kažkurį elementą padariau pakeitimą ir jis tapo pastatas kažkiek tobulesnis, bet vis tiek jis naudoja pakankamai daug energijos resursų, tai Europos komisija ir FIEC konfederacija šiandieną siūlo, kad renovacija būtų pilnutinė. Toliau integruoti atsinaujinčios energijos sprendimai statiniuose, kad tai taptų privaloma, išmanus įrenginiai ir valdymo sistemos, kad pastatai būtų, kaip sakiau, su statinio eksploataciniu modeliu, gerai išvystyta miesto komunikacijų infrastruktūra, minimalus išmetamas CO2 kiekis. Statybininkų asociacija iš tikrųjų pritarė šitom kryptims, tačiau tai yra statybos bendruomenė, kuri pritarė. Bet ką jūs manote, kaip miesto architektas, daleiskime, ar sutiktumėt, kad į priekį Europos komisija ir finansavimą ir viską numatytų būtent vystant statybą šiomis kryptimis? Tai čia, man atrodo, yra tiesiog, na, nebejotina tiesa. Ir vėlgi, užduodamos tos kryptis Europos, jos padeda mūsų vidinę biurokratiją, reiškia, išjudinti, nes mano supratimu, tai dar gerokai turėtumėm ką paveikti į tą pusę, kad mūsų vidinės procedūros, viešų pirkimų procedūros, kokybės kriterijai, pagal kuriuos mes įsigijam vienus ar kitus statinius, kaip visuomenė,
pagaliau netgi kokybės kriterijai, ko mes reikalavom iš privačių statytojų, kad atsirastų šitie kriterijai, nes šiaip, pavyzdžiui, ten Londone, tai jie skaičiuoja tą, reiškia, anglies tą footprintą ir išduodami statybos leidimus, arba negausi statybos leidimo tam tikroje Londono dalyje, jeigu nebus BREEAM Excellent įvertinimo. Tai va šitie dalykai, jie iš tikro yra teisingi ir tos savivaldybės pasaulinio lygmens eina šitą kryptim. Manau, kad ir mes turim daryti tą patį ir tie užsiduoti žingsniai yra tikrai teisingi. Na ir mes turime vieną klausytoją, kuri irgi domisi ir trumpai komentuoja. Tai mes turime iššūkius ir klausimas yra turbūt susijęs, ar įmanoma pritaikyti žiedinę ekonomiką ir įgyvendinti visą tai, kas buvo rodyta, kadangi panaudoti antrinės medžiagas yra kai kada ir rizikinga ir kai kada yra pavojinga, tai mes turime visą paletę iššūkių, kurie gali atsirasti per artimiausią dešimtmetį, bandant įgyvendinti Europos komisijos ir FIEC užduodamas statybos sektoriaus vystymo kryptis. Tai dabartinė perdirbimo medžiagų ir pakartoti naudojimo produktų rinka yra labai silpnai išvystyta. Turbūt galime pritarti, kad Lietuvoje taip pat mes turime pakankamai mažai išvystytą rinką. Kokybė, našumas, stabilumas statybose dar nėra užtikrinti rodikliai, kur laukia dažnai objektą pradeda ir ne visada gali pabaigti laiku pagal sutartį. Naujiems standartams sukurti, kad naudotumėm antrinės žaliavas, kad naudotumėm pakartotinai statybos elementus, prireiks ne vienerių metų. Tai yra visiška tiesa, standartizavimo procesai yra labai ilgi. Šiandieną panaudoti antrinės medžiagas, kur nėra jokių standartų, kokybės standartų perdirbto medžiagom, tikrai yra pavojinga, matyt, turi būti ribinis kažkoks kiekis leidžiamas naudoti, nes kitu atveju kenčia pagrindinės medžiagos ar konstrukcijos savybės. Neturime sukurto finansinio skatinimo mechanizmo, kuris skatintų naudoti perdirbtas medžiagas ir ar panaudotas konstrukcijas. Tai turbūt ir su šito galime sutikti. Ir sąlyginai žemas kompiuterinio raštingumo lygis statybų rinkoje, kuris, matyt, daro poveikį ne tik tai našumui darbo, bet ir aišku kokybė, ir aišku būtent ekosistemai, į kurią nori Europą atvesti visą statybos pramonę. Mindaugas, ar jūs sutiktumėt, kad šitie iššūkiai, ko gero, yra aktualūs ir mūsų Lietuvos rinkai? Be abejo, čia be abejo, kad taip. Ir tam reikia supratimo tiek institucijose dirbančių žmonių, kad tai yra problema. Ir iš kitos pusės, va, tokių asociacijų kaip jūsų tikslingų veiksmų, kad būtų ir teisės aktai atitinkamai koreguojami. Ir pačių veikimo standartas, kad taptų, vat, atsižvelgiant į šituos kriterijus, mes daug ką galim padaryti ir nebūtinai pagal teisės aktus, tiesiog susitarę, kad taip dirbsim. Tai man atrodo, kad čia viską jūs teisingai pasakėt. Jo, tai iš tikrųjų aš manau, kad mes turime sutikti, kad Europos komisija ir FIEC organizacija gerai padirbėjo ir matome, kad jie išvelgė daugybę dalykų. Aš tik tai paprasčiausiai matau nemažą būrį klausytojų prisijungusių ir žiūrinčius šitą Restos Litexpo organizuojamą, sakysim, tokį mūsų pokalbį, diskusiją. Aš galvoju, kad pabaigai, ko gero, jeigu yra kažkokių klausimų, galbūt verta ir atsakyti. Matau, Paulius čia rašo, klausė dėl BIMO naudojimo. Lietuvos projektų miestelio netenkinai mažiai vis tai statytojai nesutinka su visuotiniu skaitmenizavimu, nes atsiperkamumas yra labai abejotinas. Iš tikrųjų, Pauliu, aš visada norėčiau pakviesti į statybininkų asociaciją. Mes galime padiskutuoti ir pasakyti, kur galima išlošti. Ir šiandieną, iš tikrųjų, jeigu jūs kaupsite duomenis, tai Paulius visada išlošite ir greitis sprendimų prieimimo bus visai kitas. Aš tikrai norėčiau šiandieną neapsistoti ties skaitmenimo, bet dar norėčiau parodyti iniciatyvas, kurios
statybininkų asociacija ir skaitmenės statybą viešoje įstaigą vysto, tai mes iš tikrųjų daug dirbame, kad būtent edukuoti žmonės, tai iš tikrųjų bi mokymų organizuojame kiekvieną mėnesį ir mokymai nenutrūko net ir karantino metu, nuotoliniai mokymai buvo ir šiandieną yra virš 400 žmonių, kurie kursuose lankė ir statybininkų asociaciją, ir skaitmenę statybą ir manau, kad tikrai lektoriai gerai padirbėjo. Prie žiedinės ekonomikos koncepcijos mes tikrai prisijungėme prie FIEK organizacijos ir pritarėme jų įgyvendinimo projektų ir galvoju, kad statybininkų asociacija tikrai yra solidari su ta bendruomenė, kuri planetą daro švaresnė, išmanesnė statyba, mažiau nelegalaus darbo, tvaresnė šalies ekonomika, rinkoje pradeda veikti statybininkų statrek kortelė. Tai tikrai manau, kad statybininkų asociacija dešimtmečiai į priekį mato, kad statybos sektorėje dirbs visi legaliai. Aš tikrai sakau, jeigu šiandieną neturime politinio palaikymo dėl statre, kad būtų statybininkų asociacijos iniciatyvai pritarta, tai labai gaila, bet aš viliuosi, kad jaunoji karta ir tie žmonės, kurie ateina į statybos rinką, tikrai pritars ir parems statybininkų asociacijos šitą iniciatyvą ir nelegalus darbas per 10 metų statybos sektorėje bus tikrai ženkliai sumažėjęs. Darbų sauga, nekonkuravimo objektas, taip pat mes manome, kad yra pakeliui su visa Europa, kur Europoje tikrai skiriamas didžiulis dėmesys darbų saugai, aš manau, kad mūsų statybos sektorius tikrai tą darys. Na, atnaujintas statybos kokybės vadovas, statybos taisyklės, kurias mes siūlome rinkai naudotis, irgi yra, manau, kad neblogas statybininkų asociacijos produktas ir iniciatyva, kuri, nu, manau, atliepia į daugelio rangovų norus. Na ir mes turime savo šūkį, ko gero, ir siūlome visiems statybininkams ir visai Lietuvos bendruomeniai taikyti, kad statyba 2030 tai yra rytojaus Europos kūrimas šiandieną. Tai statybininkų asociacija ir jos bendruomenė, statybininkų asociacijos taryba iš tikrųjų deda didelės pastangas, kad pokyčiai statybos rinkoje būtų matomi, kad mus pradėtų gerbti ir kaimininėse rinkose ir galvoju, kad rytojaus Europos kūrimas šiandieną yra tikrai aktualus ir jeigu Mindaugas jūs pritartumėt ir ko gero rytojaus Europos kūrimas prasideda nuo Vilniaus, turėtumėt jūs traktuoti. Kaip jūs manote? Tai be abejo, mes esam europinis miestas, visada buvom, nepaisant pastangų, reiškia šitą miestą stabdyti jo vystymą, mažinti jo reikšmę, kur carinė administracija pirmiausia idėja. Tai taip, mes esam europietiški, mes esam tie, kurie daug davė Europai. Ir esam tie, kur sugebėjom, reiškia, padaryti ir tą savitą indėlį į Europos kultūrą ir galim dabar toliau tą tęsti. Ir mes tikrai esam šito miesto patriotai ir toliau dirbsim tam, kad šitas miestas būtų gražesnis, atviresnis, laisvesnis ir tvaresnis taip pat. Ačiū labai, Mindaugas, kad šiandieną dalyvavot su manim pokalbį. Visiems, kurie klausė, tikiuosi, gal buvo kažkas pasakyta ir įdomaus. Jeigu domins ir noras bus pasidalinti arba peržiūrėti mūsų šičia skaidrės rodytas su Mindaugu, tai aš galvoju, jūs visada galite rasti mūsų statybininkų asociacijos puslapyje, naujienose. O visiems, kurie išbuvote visą šitą laiką kartu, dar kartą labai ačiū. Noriu palinkėti, kad